kai pradėjau, nebuvo didelių iššūkių, tai buvo tiesiog pasilinksminimo forma, kaip laisvo laiko praleidimas. Galbūt ne visada buvo jauku, nes kieme dažniausiai berniukai būdavo, aš vienintelė mergaitė, dar mano sesė. Kaip žinom, nedaug mergaičių žaidė futbolo Lietuvoje kol kas. Nebuvo didelis iššūkis ir tai, įpratau, ir šiaip berniukiško šiek tiek esu, tai viskas gerai buvo. Labai bijau žiūrėt, nes nežinau, kaip atrodys tas filmukas, bet kaip pamačiau, tikrai labai nustebino. Nesitikėjau, kad taip švelniai ir gražiai padarys. Labai dėkingas su žmonėm, kurie prie to dirbo. Negalvau, kad verksiu, bet apsiverkiu ir pati, nors ko čia verk. Na, tikrai labai gera idėja buvo. Kad pasiekti kažko, visų pirma, reikia labai norėti. Ir kai nori, tai viską gali. Senai tai yra žinoma. Galbūt palinkėčiau nekreipti dėmesio per daug į tai, ką aplinkiniai žmonės sako, nes dažnai visą laiką susilauksi replikų kokių nors iš žmonių, kurie galbūt nieko nenutokia po futbolo, arba nutokia, bet nori žaisti, arba turi savų tikslų. Tai dažniausiai visi pašaliniai žmonės sako, tik tai, kas jiem atrodo, tai dažniausiai nėra nei tiesa, nei arti realybės. Tai. Žaidžiau čempionų lygoje iš Gintra. Tikriausiai tai prisidėjo dėl to, kad čempionų lygoje žaidžiant yra didesnė galimybė, kad pastebės kiti klubai užsienio. Aš važiavau į peržiūrą. Na ir po to susiradau agentą ir agentas surado klubą. Skamba gal nesudėtingai, bet nebuvo taip ir lengva. O kaip sekasi, galėtų sektis geriau iš tikrųjų, bet dar viskas prieš akis, žiūri ateitį. Kol kas nebuvo patys sėkmingiausi metai, tikrai buvo sunku ir labai daug iššūkių, bet nenusimenu. Ateina tokia akimirka, kai supranti, kad vis dėlto už Lietuvą žaidi. Ir tai yra svarbu, nors ir galbūt nedaug žmonių nustebi, nedaug kam rūpi, kaip mes sužaisim. Bet iš esmės tai yra svarbu. Vis tiek, kaip ir didžiuojasi tuom, kad galiu žaisti už Lietuvą. Norėtųsi rezultatų geresnių. Tai žinoma, dėmesys didesnis mums iš žiniasklaidos tikriausiai. Žiūrovų tai dar vis pasigesto tikrai. Nors irgi tai gerėja. Tu ateina daugiau vis žiūrovų. Na, vis laik norisi daugiau. Tai yra labai svarbu, nes na, vis tiek būti šalies geriausia žaidėja yra pasiekimas, nors ir galbūt ta šalis nėra futbolo šalis ir tai nebuvo labai sunku, nes žaidėjai žaidžiančių mažai ir konkurencija nėra didelė. Nelabai tikėjausi šiemet, būtent šiemet gaut, bet aišku, apsidžiugiu. Norėčiau irgi įrodyti, kad nusipelniau tą apdovanojimą ir išvest komandą į pergalę. Toks paprastas tikslas.